Labas rytas. Nu ką, startuosim vėl žvejybai. Šiandien bandysiu pagauti upėtakį. Šiaip viena man gražiausių žuvų, šiais metais dar nebuvau. Upės lygis, ne upės, o upelių, iš tikrųjų, tai gan žemas. Tai nusimato daug pasivaikščiojimų, dubių ieškojimų. Nu ir tikiuosi vieną kitą atrasiu. Turiu naują daiktą, graipštelį. Linkėjimai Mantui, gavau dovanų. Įdomus daiktas toks, magnetinis prisisega. Praėjau čia mišku, atrodo viskas gerai. Patogiai net nesijaučia. Gerai, užsėjau tokį ruožą. Jau kaip ir pavargau, bet dabar pubiški. Prieš surovę aukštyn. Ir žiūrėsime, jeigu kaip seksis. Gerai, keletas obleriukų. Na ir turbūt pradėsiu nuo natūralių. Vienšakis užsidėjau. Viskas bus gerai. Na ir žiūrėsiu. Jeigu jo, aišku, reikės kažką keisti. Nekips. Ar geriau nieko nereikės keisti. Pirmi metimai. Reikia atgauti vėl įgūdžius. Šiais metais dar negaudžiau upėtakių. Kas negerai, kad taip. Saulė šviečia, iš tikrųjų tai. Upėtakių žvejybai tai. Bent jau man atrodo, kad tikrai nepadeda. Ir vandens mažai, labai mažai. Tai bus daug pasivaikščiojimų. Duobių ieškojimų. Bet tuo ir įdomi ta žvejyba, kad nėra taip lengva. Ir pagauta žuvis. Įdomesnė, smagesnė. O čia viskas kiaurai šviečiasi. Tokiai vietoj nelabai tikiu, kad kas galėtų būti. Nebent putų medžių kur nors palindęs. Bet vis tiek. Keletą metimų ir eit toliau. Na va, pirma graži duvė. Čia tikrai, kad kažkas gyvena. Tyliai bandyt prieit. Neįkabinti iš karto kokį kelmą. Buvo, mažiukas atsivės, griebštelėjo. Dar vienas, iš dviejų kartų. Bet taip nenori, kažkas nepatinka. Pamandysiu biškelį atvičin. Griebė, bet vėl nieko. Kas negerai. Bandysiu pakeisti vobleriuką. Dėjau skęstantį. Pabandysim.
Iš vis nereaguoja. Nu, dar bandysi taip. Patvičinant. Yra. Nu, ateik, ateik, ateik. Va. Susigundė. Opa. Ir susigundė. Miške prie upelio vienas nebūsi. Iš tikriausiai briedis buvo atėjęs. O kol kas dar gyvai nesutikau. Bet yra tekę ne kartą. Dar viena perspektyvi vieta. Tik labai negerai, kad saulė šviečia būtent tą vietą. Gali nenorėti išlysti. Vietas dar reikia patikrinti. O, kirto. Kirto. Kažin ar kartos ar ne. Ne. Yra. Neblogas, neblogas. Geras. Geras. Opa. Gražuolis. Kiek jėgos. Nu. Opa. Kaip jums toks žuveliukas. Vien šakiuk. Kur tas vamaliriukas? Kaip jums toks žuveliukas? Neturiu metrų pasiėmis. Gal prie meškerės pridėsiu. Po to pamatuosiu. Gražuolis. Pabūk čia, vandenį. Einu savo.
nesvarbu. Nekankinkim žuvytis. Ateik. Bum. Yeah. Super. O, tokios upėtakių žvejybos. Visada laukiu. Vėl graži dubė. Ir kaip tyčia, turi būti medis įvirtęs. Nu, to ir įdomi ta upėtakį žvejybą, kad nebus taip, kaip nori. Tokia kaip medžioklė gaunasi. Bet tai dubė galinga. Lemba. Stuktelėjo. Ir piktai stuktelėjo. Reik pakeisti vobleriuką. Vienas grįžtelėjimas būtų. Nenori nubaidyti. Nu, bandom nerinti. Atsivijo, bet kažkas nepatinka. Vėl, bet toks prisilietimas ir viskas. Nu, dar vieną metimą ir vėl kažką pakeisti. Susigundi, bet ne tas. Mažesnis. Ir nusipurti. Bet tai kaip žvakė, iškart pūkšt aplink medį. Labai stiprus. Nu, visai nebloga žvyba galas. Tai taip trumpai apibendrinus. Vanduo. Labai žemas, tai reikia daug pasivaikščioti. Gausi tokia kaip specifinė žvejyba. Daugiau eini, mažiau gaudai. Reini, kur didesnė dubelė. Gali, iškart matosi, kur gali stovėti upėtakis. Tai taip, eini ir pagauni. Svarbu išėjo kažką pagauti. Patenkintas ta žvejyba. Tik tiek, kad reikia pasivaikščioti. Kad pagauti, tikrai manoma. Tai šiam kartui bus tiek. Spaudžiam like, užsiprenumeruojam kanalą, komentuojam. Kažką paklauskit, gal kas neaišku. Kažką gal kitai padaryt. Susitiksim kitoj žvejybai.